Laba diena visiems, kurie šiuo metu žiūri laidą muzikos salė ekrane. Su jumis sveikinasi Loranas Vaitkus ir man labai malonu, kad šiandien pas mane studijoje svečiuojasi Daiva Starinskaitė. Labas. Ploja, žinok, visi. Uždėsim plojimus, bus nuostabu. Tai ačiū tau, kad atvykai. Radau laiko. Tai ačiū tau, kad pakvedai. Aš nežinau, gal kas, šiaip tai tave turėtų visi žinoti, bet jeigu kas nežinot, tai yra tas pats žmogus, kuris kažkada seniai yra dainavęs Saulės kliočia, o dabar dainuoja su grupė Keimono ir dar pagaliau išleido solinį mini albumą. Pagaliau. Tai dėl to man ypatingai džiugu ir gal aš iškart noriu apie tai žinok ir pasišnekėti, nes okay. Man tai buvo pakankamai surprizas čia palauk. Jisai pasirodė kovą gal, ne taip ir seniai, ar ne? Kažkada jo, aš jį pamačiau. Kažkas tokio. Kova ir balandį. Kova. Žiūrėjau tiksliai release date, kovo pabaiga buvo. Okay. Gerai, kad pažiūrėjai, nes aš jau nebeatsimenu. Tai gerai, nu žinai, pasakok dabar. Tavo mini albumas, pavadinimu irgi Daiva beje, tikrai galima rasti visose platformose, jo fizinio nėra, tik platformose, ar ne? Jo, tik tai internetinis. Ir aš dar padariau tokius maišelius su tuo artworku, kad, nu, kad toks būtų šiek tiek ir fizinis. Bet, nu, toks, jo. Tai jį visose platformose galima rasti ir, okay, dabar kodėl pavadinai savo vardu? Todėl, kad... Nes dabar kad... Double Daiva gaunasi. Daiva ne, ir ne. Daiva. Bet čia žinai, kaip, nu, ta prasme, kaip artistai arba grupės tiesiog self-titled. Mhm. Nu, tai tiesiog aš norėjau padaryti tokį self-titled, nes aš kažkaip neradau tokio bendro, kad ten labai toks konceptas, žinai, kažkoks. Ir kažkaip norėjau galvoju, nu, pirmas mano albumas, tai gal ir turėtų būti toks self-titled Daiva ir viskas. Tai dabar vis tiek daug metų muzikuoji, labai daug metų muzikuoji, kas yra labai faina ir labai profesionaliai tą darai. Ir solinis, kol kas mini albumas, tik dabar pirmas. Tai kas čia tave taip kamavo, grupės kitos ar kas, kodėl tik dabar pribrendai tam? Nežinau, aš kažkaip niekada neturėjau tokios gal didelės ambicijos būti solo atlikėja. Tai turėjau visada su kažkuo fituose, ten arba grupėse ir man kažkaip to užteko, žinai. O dabar tas albumas, tai tiesiog buvo iš to, kad matyt labai daug laiko, kai ypač gyvenau, kažkada gyvenau Paryžiui ir tada man reikėjo kažkaip, buvo tas, tai jau kliošo pabaiga, aš išėjau iš kliošo ir tiesiog norėjosi kažką kurti. Ir tiesiog išmokau ten šiek tiek su garage bandu, kažką pradėjau kurti, nu tokias, žinai, pirmas tokias idėjas, čia jau labai seniai buvo. Ir tada po biškį vis tą logiką atsidarydavau, po to jau logiką, iš pradžių garage bandu. Ir tada prisikūrė daug visokių draftų, kurie man visai atrodo, blema, gal visai reikėtų juos išleisti ir, nu, finalizuoti kažkaip. Ir tada aš gavau Agatos finansavimą. Ir buvo toks... Neturėjai kur dėti? Jo, ir buvo toks, žinai, deadline'as, tipo, kad jau, nu va, reikia padaryti, žinai. Ir bet tai padariau. Tai tu prancūzijai mokėsi čia prieš kiek laiko? Tai kiek laiko kurtas buvo šitas mini albumas? Ne, ta prasme, iš to paryžietiško etapo, tai ten tų dainų gal ir net nepateko į tą EP, bet tiesiog aš tada pradėjau, žinai, nu, tipo, viena kažką įrašinėti tiesiog tam garage bandai ir taip užsimezgė mano... kaip kūrėjos gal, nu, žinai, solo kūrėjos tipo kelias matyt. Nu, toks asmeninis. Ar, nu, žinai, yra, man įdomus vienas dar dalykas, dėl to, kad tu praktiškai, yra keli kūriniai, du kūriniai, man atrodo, kur ne tu viską darai, bet šiaip, ką aš norėjau pagirti, kad tu nuo A iki Z viską pati darai šitos mini albumuose. Nu, ne nuo A iki Z, bet kūrybinė pusė, tai jau... Jo, sakai, bet kai kurios... Kai kuriuos gabalus ne. Nu, tai prasme, yra kai kurie gabalai kaip Mesh ir Sima Down, kuriuos padarė kiti produceriai. Aš padariau beveik visą kitą, bet man labai padėjo Alvydas Mančiulskas ir irgi iš grupės Kimono. Jis man tiesiog padėjo kai kur ten galbūt kažkių soundų pastiprinti, žinai, kažkokius pakeisti ten nelabai gal gerus beatus, žinai, arba jo, kažkokias harmonijas patarė su visokiais tokiais dalykais, žinai. Bet ir drėma. Jo, tai Meša... Koks britas. Jo, Meša padarė drėmą Jonas visą bytą, o Sima Down padarė toks Aaron Keane, toks produceris iš Londono, ir jo.
Skamba gerai. Nes man labai, nu žinai, aš norėjau labai pagirti tave, kad tu pati sutvarkėjai su mini albumu, nes nu tai irgi pakankamai nemažas iššūkis, žinai, sužaisti viską, susidėlioti pačiai. Ką dar norėjau apie šitą albumą pakalbėti, tai tavo simpatijas repui. Aha, simpatija. Mėgsti, nu matai, kodėl man šitas klausimas kilo, nes vėlgi, tu augai, kiek žinau, su, žinai, tėvai klausė gitarinę muziką. Nu, vėlgi, nu nėra repo, nu iš kur tas repas, žinai. Tada tu dainavai, Paulės kraštas, nu tėvų ne, bet tu dainuoji labai aukštame muzikinėme lygyje. Ir žinom, kaip, pavyzdžiui, kokie akademiniai muzikantai žiūri į repą. Nu, nes sąmonė, šūdas, tipo, kas čia ne muzika. Aha. Iš kur pas tave tas atėjęs, kad čia vis dėlto yra muzika ir dar kokia muzika? Taip, nu tai gal, aš galvoju, gal čia nuo to, kad man labai pradėjo patikti soulas kažkurio momentu ir aš išgirdau Lauryn Hill ir man jos balsas visiškai buvo wow. Ir tas visas albumas, Miss Education of Lauryn Hill, tai yra tiesiog, nu, mano kaip Biblija, žinai. Ir tiesiog aš labai labai norėjau, nes man buvo toks grūvas, žinai, klausyti jos repo ir Fugees ir žodžiu. Ir nuo to aš kažkaip pradėjau diginti, žinai, ten į tą galbūt netgi labiau jazz repo, tipo tą gyvo repo kaip The Roots, kaip ten Erika Badu ir jo, ir De La Soul ir panašiai, žinai. Tai jo, ir kažkaip nuo to prasidėjo, ir toks buvo klausimas. Nu jo, iš kur pas tave tas repas taip atsirado, nes šitą mini albume nemažai jo yra, iš viso tu daug prirepavai, tai pas tave tau norėjosi išlieti tą repą, per mažai įsirepavai dar per gyvenimą, ar ne? Nežinau, kodėl taip kažkaip išėjo. Nu kažkaip, jo, toks repo biškio albumas gavosi. Nu, truputį, ne, nėra pilnai repo albumas, jo, bet jo buvo nemažai. Jo, aš galvoju, sekantį, jeigu darysiu dar albumą, tai norėčiau tokį vos ne dainuojamoji tipo poeziją, žinai, tokį visiškai kitą. Nu čia irgi netoli repo eilės. Jo. Nes Lietuvoje reperiai dažnai randa bendrą kalbą su dainamojosios poezijos atstovais, tai čia, man atrodo, nėra toli. Na jo, tai va, kažką bandysiu, nežinau. Šitas žingsnis. Gerai, dar noriu pašnekėti apie vieną kūrinį iš tavo mini albumo, tai vienintelis lietuviškas buvo, tai yra Darbas miške. Taip. Ir, nu kaip čia, kas per tėvynės šauksmas išlindo, žinai, nes nu labai netikėta buvo, nu toks visiškai proper English, žinai, albumas ir iššoko miške. Jo, aš nežinau, žinok, kažkaip aš norėjau, kad tas albumas būtų šiek tiek lietuviškas, bet kažkaip man gavosi vis tiek labai daug dainų tų angliškų ir aš galvoju, nu bent jau vieną, man reikia padaryti lietuvišką, nu tipo pabandyti. Ir kažkaip pabandžiau tą miške, gal iš to įkvėpimo, žinai, nes anksčiau taip atrodo, blemba, ta lietuvių kalba kažkaip neskamba, nu tipo, man taip kažkaip atrodė. Ir tada galbūt Fingos išgirdau visą vaibą ir man buvo toks blemba, galima, žinai, galima šiek tiek pavaryti, tipo normaliai. Tai gal šiek tiek netgi įkvėpė tas visas Fingos vaibas šiek tiek. Bet tai kada tu jį parašėjai? Tu jau buvai, nes man šiek... metais. Čia tu jau gyvenai Lietuvą, grįžai į Lietuvą, jo, dar negrįžai. Jo, aš jį parašiau per karantiną. Nes man gamta tave pašaukė. Taip. Jo, nes mano tėvai gyvena Lazdynėliuose ir ten labai daug miškų. Tai, nu žinai, nebuvo ką veikti per tą karantiną ir aš gyvenau pas tėvus, nes aš grįžau iš Londono ir nusprendžiau pasilikti. Ir jo, ir aš kažkaip kiekvieną dieną važinėdavau vis dviračiu, žinai, ryte išvažiuoju su dviračiu ir tiesiog būnu gamtoj, tam miške tiesiog. Ir ten ir kažkaip pasirašė man tą dainą apie tą mišką. Ir susidraugavai su lietuvių kalba net, ar ne? Šiuo atveju. Nežinau, ar susidraugavau. A, ne? Taip skeptiškai žiūri? Ne. Ne, nežinau. Tiesiog gan yra sudėtinga vis tiek man kažkaip išartikuliuoti kartais, žinai, tą lietuvių kalbą. Man labai buvo įdomus procesas šį prašyti, nes anglų kalba, žinai, viskas, ką tu pasakai, vis tiek skambės gerai, žinai. Lietuvių kalba yra žymiai didesnis iššūkis, žinai. Tas yra ir faina labai, bet kartu ir sunkiau, žinai. Gerai, pašnekėkim truputį dar man... Ai, dar apie tą mini albumą. Vis dėlto buvo mini albumas, tu dabar jau užsiminėjai, man dar įdomu, kaip toliau, ar tu turi kažkokį planą, kaip tu plėtosi Daivos tą solinę karjerą, ar bus jau gal ir pilnas kažkada albumas, čia va tos dainamojosios poezijos
Neištari normaliai. Ar ne, nu, ar turi kažkokį planą šitai dalį? Ar vis dėlto, nu, žinai, yra reikalų su kimono ir ten daugiau? Jo, dabar kol kas yra reikalų su kimono, norim pasibaigti, nu, jau beveik baigiam tą visą tekmėje savo EP naują. Tai va, su tuo yra reikalų, o po to aš manau, kad matyt kažkiek grįšiu prie tos savo kūrybas, bet... Jo, bet galbūt ne tiek pati norėčiau produsuoti viską, bet gal labiau vėl dirbti su gyvais muzikantais ir viską įrašyti gyvai. Tai lietuviškai? Nežinau dar. Nu, žiūrėsim, kaip man rašysis. Dabar nieko nenoriu ten sakyti, žinai. Man apskritai yra didelis džiaugsmas, kad tu dabar galima tave sutikti, žinai, Lietuvoje. Mhm. Nes aš vis pagalvodavau čia tave pasikviesti, žinai, tam interviu seniau ir, nu, sunku ir pagauti žmogų, kai jis gyvena ne čia, nu, tarp čia ir ten, tarp, aš kalbu apie Londoną. Ir kaip čia atsitiko, kad tai dabar jau, ar yra kažkoks planas, jau tu liksi Lietuvoje, ar čia dabar tik karantininis buvo toks momentas, kaip čia tavo šitas dalykas dalyvai? Kol kas galvoju likti. A čia rimtas planas likti jo. Ir čia muzikuoti, ar ne? Jo, kol kas jo, tai... kol vėl nepašauks, žinai, kur nors kitur išvažiuoti ir klajoti. Jo, bet kol kas pavūsiu čia, jo. Noriu taip apsiraminti, žinai, čia yra daugiau laiko, tai taip pačilinti. Geras, bet aš vis tiek tada, žinok, noriu biškį pakalbėti ir apie Londoną, nes vėlgi, ne, yra tų Lietuvoje muzikantų, bet nedaugelis, kurie tiek laiko praleido, žinai, tokiam megapolį, muzikiniam megapolį, ir tą galima paminėti. Tai, žinai, kaip tau sekėsi apskritai ten gyventi, ten muzikuoti, nes, nu, vis tiek dalis turbūt kūrybos ir ten vyko su kimono, ar ne? Jo. Tai kaip tu vertini savo tą etapą Londone? Nes buvo visko, tu spėjau, kad visko buvo. Jo, visko buvo ir, žinai, taip sunku kažkaip dabar pasakyti per tuos, žinai, 8 metus, viską taip į vieną kažkaip su žinai. Nu, bet gerai, ką tu jautiesi parsinešus iš atsivežus į Lietuvą? Nežinau, matyt kažkokią patirtį, aišku. Kokią? kažkokią. Nu, ar tau dabar, vat, kai kuri Lietuvoje ir ašai miške, jauti atgarsius iš patirties Londone? Ar jau nebe? Nu, bet tai turi būti muzikiniai, ar ne, kažkokia atgarsia? Nu jo, ta prasme, aišku, žinai, daug tos patirties visokios buvo ten, bet jinai tokia gal labiau, nežinau, ne tai, kad kūrybinė, žinai, patirtis, labiau gal tokia kaip iš industrijos pusės, žinai, tai pamatai visą, kaip ten viskas vyksta. O kaip reikia tokio dydžio industrija muzikinė? Nu, ten viskas žymiai labiau, žinai, ten žymiai daugiau tų ir muzikantų, ir talentų. Mhm. Ir ta industrija, jinai tokia labai išvystyta, žinai. Taip, nežinau, tiesiog labai didelė ta visa konkurencija, žinai, jaučiasi ten. Ir tas toks stresas, žinai. Jo, ai, tu jauti labai įtampą, bet tai tada nesunku save labai sugnuždyti, žinai, šitoje vietoje. Jo, nes aš manau, žinai, tu ten nuvažiuoji ir tu pamatai, kiek ten yra tų, žinai, nu, nerealių, ta prasme, muzikantų, dainininkų, kūrėjų, ir tu taip galvoji, nu, lemba. Ta prasme, realiai į save taip pasižiūri ir galvoji, ar aš galiu, nu, vat, konkuruoti, žinai, vat, ar kažką čia pasiekti, žinai, to labiau, kad tai yra jų, žinai, jie ten užaugia, gyvena, jie pažįsta visą tą ratą ir taip toliau, žinai. Ir tu toks atvažiuoji, tu turi būti labai, labai toks, nu, driven, tipo, užsidegęs ir varyti visur, žinai, labai savim pasitikėti, tipo, kad kažką matyti ten pasiekti ir netgi tuo atveju tai yra ant tiek sėkmės reikalas, žinai. Tai va, nu, tiesiog ten toks kruzdelynas, žinai. Tai va. Nežinau, ar čia labai geras tavo tas patirtis, kaip dabar skamba. Nu, džiaugiuosi, kad... Žinai, aš gal labai pesimistiškai kažkaip skambu, bet, nu, nežinau. Neskambiu gal labai pesimistiškai, bet man tiesiog neramu, nu, kaip čia, žinai, man atrodo, iššūkis psichologiškai atlaikyti šitokį krūvis ant savęs, nes negana to, kad ir pats tu gali prastai jaustis, bet kai tu matai kitus žiauriai talentingus, kuriems nepasiseka, irgi išskauda, žinai, nes jie matai, kad jie yra talentingi. Hebra taip groja, taip ten dainuoja nerealiai ir vėliau eina dirbti ten į McDonald'ą, žinai, nu, ir galvoja, okay. Tai va.
Okay. Tai čia šiek tiek yra paprasčiau, man atrodo, Lietuvoje, žinai, su ta muzika ir su kūryba. Ir, nu, tu prasme, tau nereikia ant tiek visko iš savęs, žinai, atiduoti, kad... Ir gal net ne tiek daug priklauso nuo sėkmės, nežinai, ten dar sėkmės tas faktorius pataikys, tai pamatys kažkur, nepamatys. Ne, ne taip, žinai. Tai čia, aš manau, čia jeigu kažką bent jau visai gerai darai, yra didesnis šansas pasiekti tiek ir auditoriją, tiek ir tą muzikos industrijoje, žinai, būti ir panašiai. Man dar, aš toks labai mėgstu, žinai, visokius timeline'us ir istoriją žmogus, tai man apskritai įdomu, kaip viskas vyko, dabar kalbant apie tavo muzikinę veiklą, kai tu, gerai, buvo tavo Prancūzijos ar ne etapas, ir tu grįžus kažkaip jau tada palikai Saulius Kliošą. Tau sunku apie tai išnekėti, kaip ten iš visi vyko, kodėl tu palikai? Nu čia labai seniai buvo, matai. Nu taip, čia... dėl to aš ir mėgstu istoriją. Jo. Užtvirtinti faktus. Ne, bet tai gerai, aš turiu labai prastą atmintį. Tai. Tai reikia įrašo, kad visi paskui žinotume, žinai, kad galėtume atsisukti ir pažiūrėti kažkada, kai rašys mimetraščius, žinai, visą istoriją Lietuvos muzikos. O, taip. Bet tai buvo, kad tu grįžai iš Prancūzijos ir viskas baigėsi. Aš neatsimenu, ar buvo prieš tai, ar po to, bet aš Prancūzijoje buvau tik 6 mėnesius, tai man atrodo, kažkaip vyko viskas netgi tuo metu, kad aš apsisprendžiau, kad vis dėlto aš noriu palikti Kliošą ir būti vien tik tai su Brass Bastards tuo metu. A, jūs buvot kartu, va čia man svarbu įsiaiškinti, buvo ir Kliošas, ir Brass Bastards. Jo, tai žodžiu, aš pradėjau nuo Kliošo, bet kadangi Alvydas buvo su Brass Bastards, jie pakvietė mane daryti fytą. Mes padarėm porą fytų. Bet Alvydas irgi buvo su Kliošu? Jo. Ir jis mane tiesiog pakvietė į Brass Bastards prisijungti. Ne tai, kad prisijungti, bet padaryti fytus tuo metu. Ir po to, po kažkurio laiko, mes pradėjom su Alvydu draugaut ir... Ir tada mes nusprendėm, nu tiesiog aš nusprendžiau išeiti iš Kliošo, man atrodo, ir jis išėjo tuo metu iš Kliošo ir tiesiog nusprendėm būti vien tik tai... Susikoncentruoti į Brass Bastards. Jo. Supratau, buvo 2 projektai, kuriuos jau buvo sunku per laviruoti tarp 2 projektų. Jo, ir tiesiog norėjosi daugiau tos kūrybinės laisvės, tokios kaip mes norim kurti ir galbūt, tas Brass Bastards buvo labiau tai, ką mes norim daryti. Ir gerai, ir tada tu išvažiavai į Londoną? Čia staiga po šitų visų įvykių? Po Paryžiaus aš grįžau dar čia, pasibaigiau magistrą ir tada išvažiavau. Ir, bet tai gerai, Brass Bastards daugiau gyvavo Londone ar vis dar Lietuvoje? Ir kada atsirado Keimono, man įdomu. Jo, tai Brass Bastards mes išleidom tą vieną albumą, Waiting, kuris labai ilgai, ilgai buvo kuriamas ir tada... Ir tada mes, pamečiau mintį. Kada jūs išvažiavote į Londoną, man įdomu. Kada mes išvažiavom? Taip, tai mes sukūrėm Waitingą, tada man atrodo, ar sintezatoriumą mes kažkaip irgi čia kūrėm gamtoje, bet aš nežinau, ar mes jau gyvenom tada Londone. Nes mūsų Marius išvažiavo, Marius Aleksa, ir jis mums pasakė po metų gyvenimo, Hebra, jeigu norit kažką padaryti, reikia būti čia, taip Londone. Ir aš kaip ir visada svajojau po mokslų varyti didelį miestą gyventi. Tai man buvo toks, nu, aš norėjau visada į New Yorką. Čia buvo nuo vaikystės, nuo repo laikų, svajonė, kad aš tai gyvensiu New York'e. Ir, bet New York'as buvo labai toli ir labai sunku kažkaip ten nuvažiuoti buvo, tai po to magistro kažkaip nusprendėm pabandyti nuvažiuoti į Londoną su Alvydu ir prisijungti prie Mariaus. Tai žodžiu, visi kartu gyvenom ten tokiam butelį ir tuos metus ten mes pro visus geriausius ten trendiškiausius klubus ten, žinai, pragrojom. Labai gerai viskas kaip rėjas, ten industry people susipažinom ten ir taip toliau. Ir tada mes su Alvydu išsiskyrėm. Ir grupiai buvo krizė. Taip. Tai va, tai žodžiu, ir tada buvo šiek tiek krizė. Ir ir Alvydas grįžo į Lietuvą, aš pasilikau ten ir tiesiog biškai taip nurimo ta visa Keimono veikla būtent ten. Bet tai gerai, o kada Brass Bastards tapo Keimono? Tada, kada mes supratom, kad 10 žmonių grupė labai sudėtinga managint ir turėt koncertų. Ir šiaip repetuoti ir bele ką daryti, žinai.
tada nusprendėm, kad vis dėlto mes esam keturiese kaip tas, žinai, pagrindas, kurie jau kūrė ir nusprendėm labiau su sintezatoriais. O nebuvo taip, viską. Kad vienu metu Marijaus nebuvo? Aleksos? Jo, buvo, kad jis vis ateidavo ir išeidavo, jis toks neprisirišęs. Keliauninkas. Ja. Gerai, man atrodo, apie kimono mes labai stipriai neįsiplėsim, nes reikia čia atskirai dar pasikviesti Alvydą ir kitus ir pasišnekėti rimčiau šitą temą, bet man, žinok, vis tiek dar įdomu vienas klausimas yra dabar tas RTAP tekmėje. Čia irgi lietuvybė, lietuvių kalba, čia jums nebuvo sunku irgi pereiti, kodėl toks sprendimas, kaip jūs čia perėti tai į lietuvių kalbą ir apskritai kokia, čia toks vėlgi savotiškas naujas savęs atradimas, toks naujas biškai konceptas, ar ne? Jo, visiškai naujas konceptas. Mes kažkaip labai norėjom, nu, kadangi visi grįžom irgi į Lietuvą, tai toks naujas etapas ir supratom, kad vis dėlto pasauliui tu įdomus bus, jeigu tu būsi autentiškas, žinai, ir turėsi kažką savito, ne, ten kopijuosi, žinai, viską, kas jau yra padaryta, žinai. Tai iš tos pusės ir... Jo, ir tiesiog dar vienas toks iššūkis, žinai, parašyti kartu visiems tekstus, norėjom parašyti, žinai, kartu, o anksčiau rašydavau dažniausiai arba aš, arba mes turėdavom kažkokius kitus tekstų autorius. Tai va, tai šį kartą norėjom visi kartu viską padaryti, nes, žodžiu, būdavo taip, kad mes labai užstrigdavom su tais tekstais, nes aš turiu viską parašyti, žinai, ir tas man labai ilgai trūkdavo. Per ten kančias tuos tekstus parašyti ir žodžiu, ir sakom, davai, padarykim viską lietuviškai, kartu viską parašysim ir kartu viską padarysim. Tai va toks ir galas. Ai, tai čia net biški naujas kūrybinis kampas, žinai, kaip jūs žiūrėjote į kūrybą. Procesas toks naujas, žinai. Tiekmėje. Nu, įdomu, kada pasirodys, aš labai laukiu iš tikrųjų. Alvydas sakė, kad rugpjūčio pirmą, tai aš tikiuosi, kad tada. Tikėkimės, neprisikalbėjo. Lauksim. Jo, labai laukiu. Aš irgi labai laukiu. Nu, bet jau dvi dainos yra, matyt, dvi girdėjai, tai bus dar dvi. Kaip palauk pirmo dienas, koks gi tavo vardas, man labai šitas labai gražus, tūkstantis irgi geras. O kur, čia su tūkstančiu iš viso, biški senosios atrados, ar ne, bandėt? Jo, žinai, net nebandėm, tiesiog taip kažkaip gavosi. Taip gavosi, mes ten džeminom ir kažkaip ir taip klausėm vėliau. Ir sakom, o čia primena biški Rondo, o čia šita vieta primena Selą. Ir toks, žinai, biški kažkoks toks lietuviškas, bet taip natūraliai kažkaip, žinai, toks gimė tipo tas vaibas. Ir jo, ir tada parašėm tokius žodžius, labai quirky, aš nežinau, kaip pasakyti, lietuviškai būtų, žinai. Aš kitą anglišką atitikmės galvoju, mafijuojam toliau. Ne, kokį nors. Klamzį kokį nors. Nu jo, bet suprantu, toks, mes bandėm išsiversti, buvo išdaigiškas. Išdaigiškas, taip. Tai va, tai toks tekstas, biški komiškas, išdaigiškas. Šlubuojantis toks truputį. Nu, mane. Nu, čia teigiama prasme, jis toks būna, fainai, tokie mėlė, žinai. Tokie biški šlimpa kojai. Nu, tai va, tai va, kad kam... Nu, tai taip, apie patį tekstą. Taip. Taip, tai tiesiog pasiklausykit naujo kimono darbo tūkstantis ir viską suprasite, apie ką mes šnekam. Taip. Bus paprasčiausia. Jo. O nebijot, kad vis tiek kimono yra klausomas spėjų ir užsienyje nemažai, ar nenusituks klausytojo, ar kaip tik jūs galvojate atrasius? Aš tai manau, žinau, kažkaip gal kaip tik, va dabar ir yra pasauliui įdomiau tos, žinai... Autentiškos. Jo, tos autentiškos ir tos gal netgi, kad kita kalba, žinai, nes, nu, pavyzdžiui, kaip kokia Rozalija, ne, man labai geras pavyzdys iš Ispanijos. Tai man jos tas albumas visų flamenko ir trepo R&B vaibų yra toks, nu, labai labai wow, žinai, ir labai įdomus. Ir man atrodo, kad reikia kažkaip gal tą pusę ir reit, žinai, va tą savo autentiškumo ieškot, lietuviškumo, bet kartu įjungti, žinai, su tuo, nežinau, su kitais visais žanrais. Jo. Nu gerai, lauksim, labai laukiu jūsų EP tekmėje, tikiuosi, kad ir albumą pavildensit kažkaip. EP čia jūs, tu EP, grupė EP, ne, ištempė tik albumą, kas atsitiko? Ne, žinai, aš galvoju, kad šiais laikais... Šis albumo nereikia. Ne, aš labai norėčiau albumą, bet tiesiog va ta visa prominimo dalis, žinai, žmonės, žinai, taip norisi, kad kiekvieną gabalą žmonės išgirstų, žinai, ir kai tu leidi po singlą, jie kažkaip gal
išgirsta labiau negu, žinai, tu paleidi albumą ir tada išgirsta gal vieną, du gabalus, bet, žinai. Sutimpu, nuskęsta, kai kurie gabalai nuskęsta, tikrai, tikrai. Tvarkoj, manau, kad metas padaryti pirmą pertrauką. Visai čia smagiai, tu man pripasakoji dalykų, kuriuos aš norėjau sužinoti. Lengvai atsipučiam ir grįšim čia atgal į antrą laidos dalį, kurioje čia bus ir tokių įdomybių, ir sužinosim Daivos mėgstamiausius lietuviškus kūrinius, ir čia dar, man atrodo, padainuos. Arba gal ir repos, bus matyti, turit likti ir toj pamatysit. Dabar trumpa pertrauka. Sveiki sugrįžę į antrą laidos muzikos salę ekrane dalį. Aš Loranas Vaitkus, o šiandien pats manęs svečiuose, man labai malonu, Daiva Starinskaitė. Ačiū, kad čia esi. Malonumas mano. Kaip gražiai čia apsikeitėm. Ir aišku, man labai malonu dvigubai, nes Daiva čia dar mums ir atliks savo naujausio EP vieną iš kūrinių, kuris vadinasi Outside. Ir ką čia atliks, čia repo bus. Pagaliau laidoje bus normalaus repo. Bus repo. Atrepos normaliai visus reikalus. Tai bandom, važiuojam? Bandom, gerai, bandom. Bus čia visada man juokingiausia mano laidos rubrika, bet aš čia galvojau naujovę šitam sezone, tai bandau vis daryti. Ok. Važiuojam? These new days, these new days got me stuck in the maze, heavy haze on my days, wondering, will it ever be the same, will I ever see your face, will I ever leave this place, huh? Wanna get out, run to your door, tell you to come out so we can go explore, fantasize, socialize without a distance, in the cafe having mocha reminiscing, all the good times when we were young, sitting in the class, best friends, fake guns, boys making fun of us, you're the one I trust, daydreaming punks, they used to call us. Summer spent high by the lake. You and me again, staying out too late. River flowing by, smoke in our eyes. Trying to be G, ride till we die, till we die. Oh! Lojimai! Wow! Nice! Nice! Daivos kūrinys Outside. Bent jau jo ištraukas skambėjo čia, laidoje muzikos salė ekrane. Jeigu norit visą kūrinį išgirsti, jungit Spotify, pakartot LT, Deezerį, ką norit, ten jisai tikrai bus. Ačiū tau, ačiū labai, proper viskas, aš labai džiaugiuosi. Ačiū tau už tai. Jėga, ačiū tau. Dar viena laidos dalis, mes norim visada sužinoti, man šiaip labiausiai patinka tai laidos dalis, kai aš sužinau savo svečių muzikinį lietuviškos muzikos skonį. Aha. Tai dabar sužinosim tavo, ar buvo sunku atrinkti tau tuos kūrinius? Tu kiek neklausai tos lietuviškos muzikos? Aš nedaug klausau, bet man nebuvo labai sudėtinga. Aš netgi daugiau turėjau, negu reikėjo, jeigu ką. Tai galvoju, kurį čia, visą Bet tai, kada tu pasiklausai lietuviškos muzikos? Kokiu tik, nu, žinai, ar dėl malonumo, ar tu gal net patyrinėjai kartais? Dėl malonumo gan mažai, o labiau iš tokio... Nu, va to, ką šitas mano draugas daro, ką šitas, nu, žinai... Pasičiakyti, kaip draugai gyvena. Jo, vasme, jo, jo, jo. Ir šiaip labai, labai, ypač, nu, dabartinės muzikos labai gražios yra. Bet, nu, tiesiog, aš kažkaip šiaip šiuo metu, gal ne tiek daug, žinai, ten labai digino ir klausau muziką, iš tikrųjų, ko norėtųsi daugiau man daryti, bet kažkaip nepavyksta, kažkodėl. Mes galim labai įdomų momentą paliesti, kaip tau grįžus po 8 metų dabar atrodo muzikinė scena Lietuvoje. Čia, žinai, tavo tokios pakankamai fresh akis turėtų būti. Jo, tai man iš tikrųjų jinai labai tokia, nu, kaip ir pasaulinio vos nelygio, žinai, labai daug profesionalių tiek muzikantų, tiek producerių ir... Jo, žmonės, kurie, matyt, žinai, interneto pagalba tiek daug visko gali pamatyti ir išmokti ir ten tų tutorialų, žinai, YouTube, ten, ta prasme, kiekvienas gali tapti labai geru muzikantų produceriu, žinai, nereikia ten eiti į muzikos akademiją ir ten, žinai, mokytis. Arba nuomotis tipo... labai brangią studiją. Jo, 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 būtent. Jau dabar galima, žinai, lengvai. Būtent, ta prasme, kiekvienas iš savo namų, žinai, gali sukurti hitą, kuris bus klausomas visam pasaulį, žinai. Tai tau jaučiasi tas lietuviškos muzikos lygio kilstelėjimas labai akivaizdžiai. Jo, man tikrai jaučiasi. Tau turėjo būti šuolis, man matai, tai buvo palaipsniui, aš tai sakiau, o tau turėjo būti,
Iš kart staiga gerai. Ne, nu, bet žinai, aš vis tiek čia grįždavau taip, ir ten ir matai, taip, ir su kitais bendrauji. Tai ja, nu, nebuvo toks, žinai, o, oh, wow. Uždaryta, už Lietuvos nematai, nebuvo taip, kad Lietuvos nematai. Taip, nebuvo. Sėkiai pulsą. Taip. Nu, pasiklausykim, kokie čia tie naujoviški muzikantai pas tave skamba, pradėkim nuo... Tai čia gi nenaujoviški, čia visi senaviški. Aš jokau. Pradėkim nuo šito naujo. Oi, ne tą dar, nu šitas irgi buvo geras naujas. Nuo šito naujo pradėkim. Ne, jokauj. Vytautas Kernagis nuo mano lango. Nu, tai manau, kad čia jau tau kažkoks labai brangus kūrinys bus, jeigu jau atrinkai jį. Taip, žinai, aš, kai tu manęs paprašėjai atrinkti tuos gabalus, tai va šitas buvo, aš galvoju, nu, gerai, man reikia susikaupti, ką aš klausiau per visą tą laiką, žinai, ir aš prisiminiau, kad ašgi turėjau šitą kasetę ir aš, kai buvau paauglė, aš pastoviai sukdavau šitą akustinį albumą, jo, aš turėjau kasetę ir sakau, kiekvieną vakarą būdavo arba Kiūrai, arba Vytautas Kernagis kažkaip pas mane vienu metu. Jo, ir aš jį taip klausydavau ir aš vakar atsiminiau ir galvoju, kurią čia dainą išsirinkti iš to albumo ir klausiau vieną paktos ir šita mane taip vėl taip, žinai, nunešė į tą jaunystę, į tą, žinai, sėdi savo kambarį ir taip klausai tos muzikos ir jo, labai labai graži daina. Sutinku. Nežinau, net nekomentuosiu, judam prie kito kūrinio. O, bitės. Taip, grupė bitės, kūrinys kryžiai, labai gerai. Taip, labai gerai. Gerai, ar tu turėjai kažko kryšį su grupė bitės? Jo, turėjau. Tai kai pradėjau su Saulės kliošu, man buvo kažkur gal 16 metų ir aš tuo metu, mes visada eidavom į bičių koncertus su Hebra. Ir man bitės buvo mėgstamiausia grupė lietuviška tuo metu. Ir kai Laurynas mane pakvietė į perklausę, atranką, jo atranką, Saulės kliošo vokalisto atranką. Aš pamačiau, kad Dalvydas ir Laurynas gai iš bičių, žinai, ir man buvo toks starstruck, žinai, toks, dieve, jie iš bičių, žinai. Ir mes kažkaip, nu, kadangi pradėjom su kliošu po to visur groti, tai aš kažkaip irgi prie tos bičių hebaros kartais pabūdavau. Ir su Deivuku, kuris yra visų dainų autorius, Deivis Nutautas, mes ir dabar labai glaudžiai bendraujam, kuriam kartais aš jam įrašau vokalus jo dainom, bičių dainai įrašiau. Ir jis man padeda, jis man filmuoja klipus, žinai, mes su juo kartu. Ar jis labai glaudžiai bendradarbiavo? Jo, mes geri draugeliai, tai... Tai va, ir man tas bitės kažkaip labai norėjau vat, paminėti šitą dainą ir... Nebūtinai, ne tik šitas. Man labai daug dainų patiko, bet ypač gyvai man jos patikdavo, žinai, būti tose koncertuose ir Elvydo visa energija man buvo toks visiškai, aš mylėjau jį, žinai, tada, kai jis būdavo bičių lyderis, nes tokia charizma buvo ten, wow, žinai, punk rockas. Dar vienas kūrinys dėl šito, tai nu bitės tai manęs nenustebino, turiu pripažinti, bet jau šitas tai žiauriai nustebino. Ir žinai, ką leisiu ar ne? Ne. Šitas nerealus, atsiprašau. Serumas. Kas te, jau? Jo, šita daina yra man visiškai the best, viena iš best lietuviško repo pavyzdžių. Kodėl? Nežinau kodėl, nes jinai tokia yra. Ir net su to Serumo Marijampolietiška tarme truputėlį, būtent, čia labai tas būtent. Nice skamba man. Jo, ir man kažkaip, kai aš išgirdau šitą dainą, tada buvo mano pirmas, kad lietuvių kalba gali skambėti repas nerealiai, nes tvarsime, man čia toks Wu-Tangų, žinai, vaibas, tiek iš muzono, tiek iš instrumentalo, ir kaip nu, visas raimas man yra sėkti, šitos dainos, wow. Ir mes... Aš gal tiesiog negalvojau, kad tu žinosi šitą gabalą in general, bet matai, čia tavo favoritas lietuviškas. Taip, nes mes, kai, nu, irgi nuo tų, žinai, kliošo senų labai laikų, kai išgirdau šitą gabalą, mes pastoviai jį repuodavom, visą repą ten, žinai, per važinėdavom ten į kažkokį koncertą ir visi ten, jie, tu savam rate, todėl te, ir dar kartą te, žinai. Jo, šitas nerealus gabalas. Tai jo, kas nežinot, Serumas, kas te, jo, būtinai pasieškokit, paklausykit, nes auksinis. Kaip gerai, kad aš jį radau, jo, nes auksinis gabalas, tikrai sutinku. Nerealus. Nu va, čia, kur jau manęs vėl nenustebinai.
Tai. Empty darbas saloje. Nu, šiaip apskritai faina, kad jie girdėjo, čia Vilniuje Valdovų rūmose turės koncertą su orkestru, tai tu šito labai patenkintas, tai čia labai faina. Matyt, ir šitą dainą turėtų skambėti. Manau, kad turėtų. Nes visiškai klasika. Gerai, kodėl iš Empty šitą pasirinkti? Matyt, nes jis man didžiausia kažkaip įspūdį padarė, kai aš jį pirmą kartą išgirdau. Ta irgi vėlgi lietuvių kalba skambanti nebanaliai, žinai, ir visas tas AC Jazz'o vibe'as, netgi dabar įklausant, jis toks yra timeless, žinai, šita daina man tokia timeless. Tai va. Nu, turiu papasakoti istoriją, labai juokinga buvo, kai Giedrė buvo laidoj ir pasakojo apie tave ir Justė ir sakė, tave vadina liutuku, o Justė kačiukui. Visada vadina liutuku, taip gražiai pasakė, aš taip nepavaizduosiu jos balsų, labai mielai pasakyti. Ne labai miela ir jinai šiaip labai, nu, žodžio meistrė visiškai. Tas tai jau tikrai, nereali. Tas tai jau tikrai. Taip. Kaip žaidžia žodžiu, tai... Taip. Dar vienas turbūt tavo bičiulis, bet labai noriu duoti dėmesio ir aš, Giedrius Nakas, Two Weeks, iš jo nuostabaus albumo, man irgi jas labai patiko. Man irgi labai. Pamiršau dabar pavadinimą, tu gal atsimeni? No galbūt. Fear for, Full of Love. Yes, exactly. Yeah. Nuostabus albumas. Nuostabus visiškai. Tai nesistebiu, kad ir čia pastumėjai tai yra. Ja. Kodėl? Norėjai Giedriui linkėjimus perduoti? Žinok, ne. Tiesiog, nu, aišku, ir linkėjimai Giedriui, bet tiesiog, žinai, nu, vienas iš nerealių pavyzdžių lietuviškų džiazo muzikantų. Jo, nu, tiesiog visiškai pasaulinis, žinai, standartas ir 10 balų kiekvienoje srityje atlikimo, kompozicijos, aranžuotės, žinai, visko. Ir šita dainininkė yra. Bet jis kažkaip ten New York'e, ne, įrašinėjo, jis jo, grūdo tenai, jo, jo. Viską įrašo. Jo, jis su New York'o meistrais. Mm. Ir nerealiai visiškai. Wow. Giedrius Nakas, Two Weeks jau. Paskutinis kūrinys, kurį man davei. Despondent Femme. Ah, jo. Noriu rėkti. Labai fainas kūrinys. Labai geras. Man labai patiko. Bet tu žinai, kad originalas ne jų, ne? Tu vis dėlto remake'ą paimti. Rimtai? Originalas yra Matys, Mato Petrikiui šiek temų. Žinok, nežinojau. Labai senas kūrinys ir jie perdarė su džiazu šitą versiją. Aš nežinojau, nu, prašau šitą laidą ir švietėjišką net ir mano svečiams. Nu va, geras, jo. Taip, nu tai gerai, ko šitą tave apibūrė šitą versiją? Nežinau, nu, aš negirdėjau kitos versijos, tai man tiesiog šiaip labai fainas vibas šitos dienos. Nu, tiesiog labai, labai gražu viskas. Ir man, nu, žinai, man patinka tas repo ir gyvos muzikos, džiazo, AC džiazo, ta, žinai, vestuvės. Jo, mišinys, taip. Tai va, tai... Vestuvės geras, bet patinka. Žinai, nes aš pagalvojau, tipo, marriage, žinai, kaip sako, tipo, tokios ir tokios muzikos marriage. Ir taip pasakiau lietuviškai, bet nesąmonė visiškai. Kodėl? Tai reikia tik pradėti naudoti ir visiems bus gerai. Nu jo. Tai va, hip-hopo ir džiazo, eisi džiazo vestuvės. Fantastika. Šitame gabale, tai va. Šiaip apskritai, tu irgi padainuodavai, ar ne, kaip džiazuo, pavyzdžiui, šitam gabale, feature turėjai visokių. Jo. Turi kažkokių planų su kažkuo, nes dabar paskutiniu metu nematau. Kur aš jo, lenkiu, nes aš kol iš tikrųjų, kas... paskui išduosiu tau, bet pasakyk. Kol kas aš dabar neimu jokių featuringų. Šiuo metu noriu susikoncentruoti grinai ant savo ir ant kimono veiklos. Nebent kažkas man yra labai įdomus ten su tuo atlikėjų, pavyzdžiui. Tai tada nebent galbūt padarau kažką. Tai va. Nežinau. Nu, žinai, yra dabar jau čia kabo ore mūsų laido šitas dalykas. Yra tokia atlikėja Angelų, jeigu žinai. Jo, aišku. Tai jos svajonė yra su tavim fitas, tai aš perduodu šitą žinią. Rimtai? Didžiulė. Tai jau ką, tik mes pažįstam. Aš tikiuosi, kad šita laida įtakos kažkokius dalykus po kažkiek laiko ir tas kitas vis dėlto įvyks. Kaip faina, kaip aš perdaviau, pati matai. Tai... Man nereali visiškai, tai aš
Labai tai dabar labai lauksiu, kad kažkada kažkas vyks ir imsiu laurus šitai laidai. Tai vyko. Tau reikės imti, žinai, procentą. Ne, man negaila. Na dainu, tipo streamu, žinai, kaip produsui. To tai nedarysim, bet jeigu tai vyks, man bus didžiulė laima, kad laida prisidėjo prie šito įvykio. Nu, žinai, liko dar paskutinis reikalas, kuris tampa mūsų laidos nauja tradicija, tai yra lietuviškos muzikos toks labai trumpas kvizukas. Čia reikės ir Linui pasiruošti. Taip, Linai? Ready? Gerai, aš dar trumpai priminsiu taisyklės ir kad žiūrovai įsimintų ir tu sužinotų. Mm. Aš tau pateiksiu tris greitus klausimus apie lietuvišką muziką. Tu juos atsakysi arba ne, tu gali neatsakinėti ir sakyti skip arba ten praleidžiu ir tada tu gausi plus 3 sekundės baudos, čia kaip formuliai vienas kokioj. Jeigu teisingai atsakai, būna minus 20 nuo tavo galutinio laiko. Ir taip mes per visą sezoną sumuosim kiekvieno svečio laikus. Klausimai yra labai panašus, tiksliau beveik vienodi, tik tai pasikeičia ten viena kita pavardė. Ir taip per visą sezoną išrinksim, kas čia pas mus ta lietuviška muzika iš mano svečių. Okay. O reikia pasakyti ir atlikėjo ir pavadinimą būtinai? Ne, tu išgirsi klausimą, bus labai viskas aišku, pamatysi. Nereikia, aš užskaitysiu, jeigu kažką bent jau pasakysiu. Bet čia, žinok, super quick, nereikia įsitemti ir labai paprastai. Gerai. Ar tu pasiruošis? Nu, gerai. Ar tu, Linai, pasiruošis? Pradedam. Ar žinai, kokiu pseudonimu yra žinoma dainininkė Raminta Naujanytė? Bielė. Yes. Kas atlieka lietuvišką dainą pavadinimu Nervai? Nervai, nežinau. Skipinė, ar ne? Mm. Čia bus Vidas Bareikis. Kokios lietuviškos dainos žodžiai yra išsinert, ištrūkt, virvę nutraukt ar išlipt iš duobės? Freetinga. Ne, nori taisyti ar ne? Ne, nežinau. Skipinė. Taip. Stabdom laiką. Tai tada bus vienas teisingas atsakymas ir dvi baudos, tai po plus 3 sekundės. Paskutinis buvo ba, sugebėt pasikeisti. Ai, tiksliai, žinau. Žinojai šitą dainą? Taip, žinojau. Nu ir bareikio nervų nežinojai. Nežinojau. Tiesiog. Ačiū tau labai. Man buvo labai malonu su tavim pasisėdėti čia. Man taipogi. Šitoj gražioj studijai. Taip. Ačiū labai. Liuks. Nice. O mėlėms žiūrovams paminėsiu, kad dar nepabėkit, nes dar ne viskas šitoj laidoj. Padarom vėl trumpą pertrauką, grįšim čia atgal ir čia bus dar muzikos ekspertų rubrikėlė, kur pasišnekučiuosim kažkokiu muzikiniu klausimu. Aš dar kartą labai dėkoju Daivai. Ačiū tau labai. Taigi sugrįžę į laidą muzikos salę ekrane, dar viena dalis čia pas mūsų studijoje, kurioje atkeliauja muzikos ekspertas ir man labai malonu, kad po netrumpos pertraukos į studiją atkeliavo Rūta Giniūnaitė. Labas. Labas. Kaip jautiesi, sugrįžus čia tiek laiko į studiją? Labai gerai, nes vėl atrodo, kad šiek tiek į tą patį gyvenimą grįžtam, nors žinom, kad jis niekada nebus toks pats. Tai šiek tiek kitaip. Tai Rūtos tiesa straipsnius galite pasiskaityti muzikos informacijos centro tinklalapyje mits.lt, tenai tikrai nemažai jinai rašo apie muziką ir kartus nuo karto ateina čia pas mūsų studiją irgi pakalbėti apie tą pačią, aišku, muziką. Taip. Ir kažkaip mes pasišnekėjom, kad gal verta pakalbėti apie atgyjančius koncertus, ar ne? Mhm. Lietuvoje tu kažkiek jų tikrai matai ir su kai kurios net matai iš vidaus turbūt. Ir ką tu pastebėjai apskritai, kaip atrodo tas sugrįžimas, žinai, po tiek laiko į karštą vasarą, kuri jau beveik jau su menkais tik tai ribojimais yra išlikusi? Man atrodo, tie vardai, kurie visą laiką turėjo daug žmonių, jie įrenka tiek pat daug žmonių ir visi labai pasielgia visko. Aišku, pagrindinis klausimas yra, ar reikia galimybių paso, o tai ką daryti, kaip čia jį pasidaryti. Bet kiek pačiai tenka stebėti koncertą iš vidaus, dirbti su tuo, tai žmonės tikrai visi, kurie ateina į koncertą, kurie stovi laukia eilėje, net jeigu jų ir 300, visi pasiruošia telefoną su savo QR kodais galimybių paso ir tiesiog nebuvo tikrai atvejo, kad ateitų ir sakytų, aš turiu bilietą, bet aš neturiu galimybių paso. A, jie būna iš anksto pasiruošę. Ar daug kas naudojasi tais vienos dienos, man įdomu, ar yra daugiau susiskiepijos? Jo, yra taip, kad didžioji dalis jau yra pasiskiepija, tai yra viskas labai paprasta, bet pavyzdžiui, COVID punktų Vilniuje yra daug.
Tai tiesiog daug kas dėl koncerto, dėl mylimo atlikėjo atlieka testą ir tada ateina į koncertą. Tai tokių tikrai, tikrai yra nemažai. Visi jau nusiteikia, prisitaikia prie tvarkos, ne, ir drąsiai. Jo, nes nu, tu realiai, jeigu tu nori grįžti į savo buvusį kažkokį hobių gyvenimą, į kultūrinį lauką, nu, tai tu žinai, kad turi pasistengti, nes turi būti atsakingas prieš save ir kitus. Tai manau, kad nėra problema žmonėms pasidaryti tą greitąjį testą, o ir šiaip, didžioji dalis mes esam arba prasirgę, arba pasiskiepiję, tai neturėtų būti problema, bet aš manau, kad su laiku tas galimybių pasas ir irgi pradings, kai mes turėsim imunizacijos tą visą lygį. Taip. Didelį. Taip. Tai, ar nėra kažkokios jau nustatytos datos, kada jau iš viso nereikės galimybių paso? Aš bent jau negirdėjau, negaliu tiksliai atsakyti pagal įstatymą, bet kol kas Liepos mėnesiui tai dar reikia ir mes patys irgi naudojam. Galimybių pasas, ar nereikalingas, kad patektum į koncertą. Taip. Ar auditorija pasikeitusi, labiau ištroškus, gal visiškai nutrukta galvė jau yra ir daro šunybės koncertuose? Aš tai sakyčiau, kad žmonės vis dar šiek tiek prisibėjo dalykų, ateina ten į renginį ir kažkaip seniau, kai tu, tarkim, tikrini bilietus ir bendraujasi žmonėm, o dabar vis tokie, o tai čia galima jau eiti, o čia palaukti gal mums. Aha. Tai visi kažkaip šiek tiek prisibėjo, nes gal ir patiems toks kažkaip į patirtį į tą sugrįžti. Tai tas atėjimas į koncertą gal šiek tiek nejaukus dar kai kam, ypač tie, kurie po vieną ateina. Bet kai jau pradeda instrumentus paimti į ranką žmonės, jau viskas. Ta prasme, tie patys šūksniai, visiškai tie patys šūksniai. Nes daugeliu ir pačių, man atrodo, atlikėjų labai labai sunku buvo, nes, sakykime, didesni net ir vardai groja dabar Vilniuje po pusės metų pertraukos, po 9 mėnesių. Mhm. Tai man atrodo, jiems dar netgi smagiau patiems lipti ant scenos, negu žmogui ateiti į jų koncertą. Nu ir tu matai tą entuziazmą. Tai, žinai, kai pradedi groti, įsivažiuoji, manau, abiem pusėm yra baisu. Nes, tipo, o kas čia bus? Ar aš mokėsiu, patirti po vėl taip pačiai? Bet, sakau, vos tik prasideda koncertas, visi nurautom galvom. Aišku, priklauso, koks koncertas, jeigu ten melancholiškai kokiam kablunakė supuojasi, tai, žinai, kitas vaibus. Nu, fainai, kad taip sugrįžama, tai prisimena savo socialinius įgūdžius žmonės ir visiškai galtinai neužmiršo. Nors šiaip yra įdomus momentas, pavyzdžiui, aš turiu draugų, kurie buvo labai labai ekstravertai, labai outgoing visur, ir dabar po pandemijos supranta, kad jie blogai jaučiasi išėję ir supranta, kad ne to jiems reikia jau gyvenime ir socializacija labai pamažu pas juos vyksta, nes nu, tiesiog organizmas šoką kažkokį gavo. Aš ant savęs pastebiu, kad man sunkiau grįžti į tokį bendravimą, kai buvo anksčiau, nes nu, vis tiek tas vadinamas small talkas, žinai, irgi jau nėra taip sklandžiai vyksta, nes tu praradai įgūdžius tiesiog per tiek laiko nebendraudamas. Arba, nežinai, negali paklausti, kokio kelioniai buvai, ar tai namuose iki virtuvės būnuojasi. Kelionė nuo virtuvės iki staliomo. Ja. Žiūrėk, mes dar įdomų dalyką šnekėjom prieš laidą, kas pasijautė pastaruoju metu, bent jau naujiena, tai turbūt yra alternatyvesnėjai muzikos scenoje, kad daug grupių keliauja vasaros metu į pajūrį. Groti, ar ne? Taip. Ir irgi tu pastebi šitą tendenciją, ką tu gali pakomentuoti? Jo, aš kaip prisiekus atostogautai nuo paauglystės Palangoje, tai pastebi tikrai labai daug ypatingai naujų vietų, nes, nežinau, ar prisimeni, buvo I Love Palanga terasa, ir dabar jinai persikėlė arčiau ir ten su Oldman Parku susijungi kažkaip. Ir aš aną savaitę, kai tik buvau Palangoj ir pasižiūrėjau kalendorių, ten gros absoliučiai visi vardai, kurie groja Vilniuje, Kaune ir kituose miestuose, ir ten kasdien po koncertą. Ten, nežinau, nuo solo ansamblio iki akli, iki mažesnių kažkokių grupių, ten kokie nors Strings of Earth orkestra, nu, ta prasme, žiauriai daug ir labai smagu, kad nebėra to tokio, kad, o, važiuoju Palangą pagrot, tai, nes tai nėra vien Basanavičiaus gatvė. Ne, tai jau kuris laikas Palanga tokia atgyvėjusi, bet man atrodo, jo, šią vasarą ypatingai po karantino labai trendina tai, kad visos grupės groja Palangoje, kai anksčiau dar būdavo labiau, sakykime, estradinės muzikos koncertai Palangoje. Man atrodo, kad Palanga labai sužydėjo su Ražės atgimimu, nes nes ten prasidėjo labiau naktinio gyvenimo kultūra, ten, sakykime, tie dieniniai visokie šokiai, ten, pavyzdžiui, rugsėjai, tas pats Manfredas organizuoja Sabogytyje, nu, ten daug tokių renginių ir tada gal pamatė žmonės, kad, o, fainai, tai galim gal prikelt tą visą buvusį kurortą kažkokių, nežinau, estradinių dainininkų ir dabar tiesiog atgyvinta kultūra. Bet ne vien Palanga ten, sakykime, ir ta pati Nida, žinai, dabar turi naują vietą, line-up. Taip. Ir
irgi ten kokia Alina Orlova važiuoja, FC Baseball, FC ten, nežinau, Giedrė, nu visi. Panašiai, kad irgi, ką tu išvardinai prieš tai, visi atlikėjai irgi važiuos į lineupą, kur ten pašokti Nidoje tikrai yra galima, gerai, Kupolė ar ten dar kažkur. Tai, jo, jo, jo. Tai jo, tas pakankamai nauja, kad pajūryje turbūt tokios alternatyvesnės gal jo. Ir kokybiškos muzikos tikrai susirasit nesunkiai. Tai, man dar visai smagu, kad žmonės tik dėl koncerto važiuoja kartais. Ten, tarkim, žinau žmonių, kurie iš Vilniaus specialiai važiavo į Vilkickytės koncertą Palangoj. Ten, žinai, arba Nidoj kažkas vyksta, bet tu tada dažnai galvoji, aš turiu persikelt, sumokėt mokestį. Ir vis tiek žmonės varo, nes, nu, tai yra kitokia energija. Kitoks potyris koncerto. Kitoks tikrai, potyris. Tu atvažiuoji ten, tarkim, Nidoj ir tu matai tą visą prieplauką, žinai, ten mares. Nu, tai, man atrodo, labai mes esam pasilgę naujų vietų, todėl mums nebegaila leisti pinigų ant potyrio kažkokio, žinai. Nu, kai negali keliauti užsienį, tai dabar jau potyrius renki Lietuvoje, čia dar irgi nu, taip, gali būti susiję. Daug žmonių šiaip atrado Lietuvą per karantiną, man atrodo. Manau. Ir lietuviška muzika, labai tikiuosi. Tai, kas akivaizdu, kuris laikas lietuviška muzika nėra tokia užrybyje, taip. Ir aš manau, kad kuo toliau, to vis labiau. Kiek ateina čia svečių, visi pastebė šitą jo. Tendenciją. Tai ir dar labai smagu, kad labai daug jaunų grupių išlenda pagaliau su debiutiniais albumais. Ir koncertuoja ir tokios rimtesnėse scenose, arba juos pakviečia apšildyti kažkas, ir po truputį vyksta toks įtraukimas, žinai, draugystė, nes ten seniau, nu va, yra grupė faina, turi du singlus ir vis lauki. Ten, pavyzdžiui, kokie Velvet, va dabar, va, ten turi, žinai, hitą, Medžiai Melagiai, ir dabar jie išleis albumą, nu, ir aš tikiu, kad jiems žiauriai gerai paeis viskas. Tikrai. Tai, nes ir dabar tai naujas tas singlas puikiai jiems sekasi. Taip. Čia tikrai, bet žinai, šita grupė buvo su potencialu, kai išsileidė. Jo. Medžių melakį, tai jau už... Negali nepasisekti. Jo. Nu gerai, dabar užsiminėjai truputį apie albumus, tai ar turi... Gerai, pasakyk vieną lietuvišką, kuris tau strigo per paskutinį pusmetį, kol nesimatėm. Ir, nu, gal užsienį... Man labai patinka, kad visada atsineši iš užsienio žinių, tai gal ir užsienį kažką gero matyti paskutinį metą. Na, aišku, jauti naujas albumas. Ai, labai fainas, ne? Nes labai netikėta ir tokių pučiamųjų instrumentų partijų ir tokių baladžių yra. Labai faina, kad jie pakeitė savo vizualus, kažkokį naują estetinį turi dalyką. Ir labai gražiai atrodantį. Labai gražiai atrodo. Ir iš užsienio, šiaip man labai patiko George Smith naujas albumas, labai geras. Ir tada, aišku, Tyler, the Creator. Nes visiškai netikėtai tą albumą paleido ten gal prieš kokias 3 savaites, pradėjo teizinti, mažus klipukus mėtyti ir tada birželio pabaigoje Call me if you get lost. Ir tada ir grįžo Tyleris senasis su tokia biškį sunkesnė emocija šiek tiek ir tas toks aršesnis man drožtas albumas. Ir labai faina, kad daug kolaboracijų vėl ten su Lil Wayne ir visais kitais. Okay. Tai, nu, tai aišku, kas jau tavo favoritas, ką daugiausiai klausiai. Nu jo, nelabai dabar turiu laiko klausyti iš tikrųjų albumais, bet Gabrielės Vilkickytės albumas, nepaminėjau, mano mėgstamiausias šio pusmečio turbūt albumas tikrai nuklausytas daug kartų. Aha. Bet iš užsienio tai Tyleris kol kas. Ir dar žinau, kad bus Rugpjūtį, man atrodo, Jungle, tai irgi labai laukiu. Ok, nu įdomu, aš su Jungle turiu keistą ryšį vidinį, bet įdomu, kas ten bus, tai va paklausysim, kaip atsirastas Rugpjūtį. Pažiūrėsim. Ačiū tau labai. Nu, man labai malonu, kad tu sugrįžai, tu atradai laiko su visais reikalais, žinai, įspraudė ir šitą mūsų pasisėdėjimą. Aš labai dėkingas, kad čia atėjai ir tikiuosi sugrįžti po kurio laiko vėl. Ačiū, kad pakvietei, tikrai reikės dar. Tikrai užėjai reikės. Užėjai. Na, o mėlyms žiūrovams paminėsiu, kad šiandien laidoje muzikos salė ekrane jau tiek, tikrai nemažai visko buvo. Jeigu kažką praleis, galite atsisukti ir pasižiūrėti. Mes pasimatysim kaip įprasta, kaip jums patogu, toj pačioj vietoj, lygiai po savaitės. Ačiū, kad žiūrėjot ir viso gero.